tu nuo žodžio šitai padaryto, nuo pagalvojimo balsu, turbūt ne dėl tavęs esu, esu turbūt dėl ko nors kito. Baigiamajame renginyje dalyvauja jo pirmenybė Lietuvos Respublikos prezidentas Algirdas Brazauskas. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidente, valdžios atstovai, savivaldybės žmonės, moksleiviai ir svarbiausia mokytojai, atvedę į šią nuostabią salę tiek daug gražių, veiklų ir dar gražesnių sielų. Turbūt ne vienam atvykusiam iš tolimesnių Lietuvos vietų kyla klausimas, kodėl Ukmergė. Taigi Ukmergė yra ta vieta, kur Santarvės fondas gimė. Jūsų ekscelencija, Respublikos prezidente, mėly, gerbiami šio susijėjimo, gal ir suvažiavimo, sakykime, dalyviai. Iš tikro, Santarvės fondo šis sumanymas, tai atsigrėžimas į jaunąją kartą, į jaunimą. Nepaprastai gražus, dėl ko aš sužinojęs apie tai, kad toks konkursas rengiamas, labai tikrai apsidžiaugiu. Mūsų būdo, tautinio tokio būdo bruožas,
Kiti aiškina, kad tai yra priežasčių įtaka, kokių tai priežasčių įtaka. Bet jeigu gerai pagalvokim, pasižiūrėkim, kas tai yra mūsų šiuolaikinė visuomenė. Kas tai yra tie žmonės? Nuo pačio vyriausio, senelio ir senelės sulaukusi 100 metų, ir nuo pačio jauniausio, kurie štai čia dabar tik mums groja ir smuikavo. Bet visi mes gyvenam vienu laiku. Mes visi įvairiai matom gyvenimą. Mes augom įvairiose šeimose. Mes buvom įtakojami įvairiausių faktorių. Ir mūsų formavosi mūsų sąmonė, mūsų supratimas. Bet lietuvių tauta labai daug iškentėjo. Iškentėjo ypatingai šitą šimtmetį. Karai, pirmas pasaulinis karas, antrasis. Okupacijos laikotarpis, kada mes buvom inkorporuoti Tarybų sąjungos sudėtį. Pokarinis ypatingai tragiškas laikotarpis mūsų tautai, kada vyko rezistencija. Kada žmonės ne savo valia buvo paskirstyti ir buvo formuojami jų likimai šitų žmonių. Kiek žmonių pateko į Sibirą, kiek žmonių pateko į lagerius, pergyveno didžiausias tragedijas, atskiros šeimos, giminės. Kiti buvo pasilikę čia Lietuvoj, darė darbą, statė namus, statė įmonės, tiesė kelius, mokė vaikus, formavo mūsų kultūrinį visą gyvenimą, profesionalų taip pat kultūrinį gyvenimą, kūrybinės visos sąjungos jis buvo. Visus tos 50 metų susiformavo asmenybės per tą laiką, kurios ir šiandieną liko asmenybės. Ir visa tai įvairovė. Ir štai šitas santarvės, tolerancijos supratimas ir ta sąvoka yra ypatingai yra aktuali mūsų kraštas ir mūsų Lietuvai. Negalima visus išniveliuoti, negalima visų vienodai vertinti. Žmonės labai skirtingi ir daug jūs aplink save matot taipogi tokių pavyzdžių. Tačiau pirma tai yra santarvės reikalas. O tada atsiranda galimybė būti tolerantiškai. Ir man tenka važinėti daug po pasaulį, susitikti su daugeliu žmonių, dalyvauti įvairiuose renginiuose, atstovauti Lietuvos mūsų kraštą. Ir štai šitas tolerancijos supratimas vienas kito atžvilgiu, jis yra šiandieną, na pasakyčiau, pagrindas bendravimo. Štai be šitos tolerancijos šiais laikais. Iš viso neįmanomas bendravimas. Todėl aš dabar kreipiuosi į jaunimą ir kad jūs taip aktyviai dalyvavote štai šitam konkurse ir kalbėjot kiekvienas, kaip jūs matote ir suprantat tuos tris žodžius ir jų turinį ir jų esmę, tai yra labai gerai. Tai yra atotrukis nuo tos mūsų blogosios pusės realybės. Blogosios pusės. Ir jūs padarėte savo rašiniais, kurių savo mąstyseną išdėsit ant balto popieriaus lapo. Tai yra atitrukimas ir aš labai norėčiau palinkėti jums, kad jūs tikrai formuotumėtės kaip žmonės, kaip asmenys ir kad tie principai santarvės, tolerancijos ir meilės kaip individualaus supratimo ir jausmų. Jeigu pirmosios dvi kategorijos, jos daugiau yra apimančios visumą, apimančios tavo požiūrį į visuomenės narius, apimančios tavo požiūrį į klasės draugų, į bendradarbį, jeigu tu dirbi tai įstaigoje ar kokiam tai kolektyve, tai meilės sąvoka, mano supratimu, jinai yra žymiai individualesnė. Jis yra grinai individuali išraiška vienas mens ar kitas mens požiūrį. Ar tai meilė jaunatviška, ar tai meilė pagyvenusio žmogaus, draugo atžvilgių, prietelius, bičiulio atžvilgių. Jis turi labai plačią savo iš vienos pusės, iš kitus tai labai individualus ir labai individualus jausmas.
Bet visi tie trys žodžiai ir visos trys savokos šitų žodžių, jos labai artimas, jos viena kita papildo. Aš norėčiau labai nuoširdžiai padėkoti organizatoriams, padėkoti mokytojams ir mokytojams, kurie aš matau daugiau negu vyrų šiandieną, ir moksleiviams, kad jūs taip aktyviai dalyvaujate.